Treneri, laimėta serija, jūsų komentaras, pirmi įspūdžiai po rungtynių. Sunkus yra žodžių, labai džiaugiuosi, tikrai sveikinu visą organizaciją. Klubas link to ėjo, kartais noro neužtenka, pritrūksta tai sėkmės, tai meistriškumo, tai tikrai džiaugiuosi, kad visi kartu prisidėjome ir pasiekėme tą pergalę, taip pat miestiečiai, kurie aktyviai mus palaikė. Šiandien labai permainingos rungtynės, ypač antroji pusė, Lietuvos rytas pradėjo žaisti ultra žemais penketais. Kaip reagavote tai, kaip tai turėjo įtaką jūsų sprendimą? Kaip matėte, reagavom gana prastokai. Ačiū Dievui, kad laimėjom rungtynės. Labiausiai buvo gaila, kad iššvaistėm turėtą persvarą, buvo trečio kelnio gale 14 taškų ir iš jos liko nulis. Taip, kad gana vėlai prisitaikėm ir mums tai buvo neparanku. Gal šiek tiek užmygom, pradėjom laukti rungtynių pabaigos, bet tikrai džiaugiuosi, kad susikoncentravom ir galą ištraukėm. Ar nustebino jūs tie varžovai įmai išimti Jomantą iš rotacijos, Brauno centrus statyti antroj pusėj? Kažkiek tikėjomės, kad kažką keis, tą patį gailių. Tikėjomės, buvom tam pasiruošę, nelabai pavyko su to sutvarkyti, nors skirtumas nedidelis buvo mūsų naudai. Braunas penktoj pozicijoje buvo staigmena ir pridarimas problemų. Kiek svarbi tokio kritinio momentu ir kai važuoja atsitėse buvo ta veteranų patirtis, šaltas protas, tie teisingi sprendimai? Kaip Kurtinaitis sakė, laimės arba entuziazmas arba patirtis, tai jiems nepavyko mūsų užspausti, apibėgti. Džiaugiuosi, kad mes susilaikėm rungtynėse, o rungtynių nugalėjo patirtis. Tokį patį žygdarbį treneriai padarėt su Klaipėdos Neptūnu, dabar su Panevėžio Lietkabeliu. Kuris pusfinalis sunkesnis, kuris laimingesnis buvo? Kiekvienas pusfinalis, kaip ir vaikas, kiekvienas vaikas yra malonus. Šį kartą gal malonu tom, kad su Neptūnu mes Lietuvos ryto tiesioginį nugalėjom Prienus, o šį kartą tiesioginį nugalėjom savo konkurentą ir patys, kaip sakant, be jokių dovanų išsikovojom tą vietą. Žalgiriui visada sunku žaisti Panevėžyje ir jūs tai įrodėt. Vadinasi, bus atkakli kova ir reikės 7 rungtynių? Pažadais mėtytis nesinorim, bet tikrai džiaugiamės gerai, komandų žaidimas gerėja, tikrai esu labai patenkintas. Pusfinalių seriją sužaidėm tikrai gana solidžiai. Paskutinės rungtynės gal priskirčiau nervingom, bet prieš tai porą rungtynių tikrai sužaidėm solidžiai. Na, Žalgiris yra Žalgiris, jis yra favoritas ir prieš jį bus sunku, bet bandysim nenusileisti. Šitos serijos metu nemažai kalbėjote apie tą emocinių ir fizinių jėgų atstatymą, dabar laukia finalas, na čia po finalinės arenos jausmas buvo toks, tarsi laimėtos paskutinės sezono rungtynės, ar tam finalui užteks tų ir emocinių ir fizinių jėgų? Na, tikiuosi, jau po Prienų mums visi sakė, kad neužteks jėgų, tai tikiuosi, kad atgausim jėgas, tuo labiau turėtų grįžti į rotaciją Donatas Torolis, kuriam buvo plyšęs raumuo. Mes gal gana ir sąmoningai neatskleidėm tikrų jo duomenų, bet žinom, kad jis nežais 2 savaites. Taigi, treneri, kur ta paslaptis vis dėlto visi ilgamžiai krepšiai, nu kaip visi, bet daugelis ir sakė, na net laikys, nei broliai, nei... Mums gana sudėtinga buvo planuoti krūvį sezono metu, atskiri krūviai broliams, atskiri krūviai daugiau žaidžiantiems žaidėjams, atskiri krūviai jaunimui, kurie mažiau gauna žaisti, kuriems reikia daugiau treniruočių, bet džiaugiuosi, kad sėkmingai su to susitvarkėm. Aišku, prie to labai prisidėjo ir fizinis parengimas, ir mūsų medicinos pusė, kadangi, ačiū Dievui, neturėjom didelių traumų sezono metu. Komandas laukia jau galbūt poilsio diena ir iš karto į treniruočių salę ruoštis finalui? Ne, buvom numatę bent vieną poilsio dieną, bet greičiausiai, kad bus gal net 2. Nes pagal tai, kokios jie būklės dabar yra, tai nemanau, kad mums reikia daryti po 2 treniruotės į dieną ir nuvargti sezono gale. Treneri, padaugėjo Facebook'o draugų kvietimų? Jeigu atvirai, tai pasinaudojo NBA modelių, nesinaudojo Facebook'o atkintamųjų metu. Ačiū Dievui, sutapiau daug laiko.